Na štai, Kremlis po pastangų tam tikrų jau vietoje. Nes jau kai vidų įstatymė, dabar patepsim varžtą su klyjais. Ten slėgį reikia išsivalyti vidui. Ta. Patepsim slėgį. Slėgį su klyjais fiksuojančiais. Užtenka. Ir prisuksim. Reikia atidžiai, kai surenkant skrėmulį, žiūrėti, kad va šičia atitiktų tepimo taškas. Nes jeigu jį gali trijose padėtysse uždėti, tai va turi žiūrėti, kad va tepimo taškas tiktų. Jį dabar nereik sukti, bet po to suksim. Bet turi tą pastebėti. Dabar užsidėdavo šitą šaibą. Irgi reikia žiūrėti, kas skylė atitiktų. Ir prisisuka stumoklis. Cilindras tas, kuris stumdo variatorių. Šiaip tos varžtos biškį reikėjo irgi su klyjais patek. Nu, dabar kitus tos patek. Patekam su klyjais varžtos ir prisukam. Dabar tepimo tašką reikia įsukti. Dabar reikia pagauti. Ir jis turi, kryptis turi žiūrėti, kaip savo tą rodiklę rodo. Na, taip gerai. Gerai. Dabar tepimo taškas čia ir yra, ne toj vietoj. Dar reikia pasukti su raktu. Atsineš dešimtus. Ja, turėtų taikyti, ai. Nu, turėtų taikyti va, kaip šitą rodiklį. Į čia biškį turi žiūrėti, nes paskui neprieisi patepti, jeigu neatitaikysi. Nu, varžtus atgal susukom. Pakeičiau šitos plasmasiukus, biškį buvo nedraužti. Varžtus susukom, dabar kišim tą centrinį. Nu, su šita pusė kaip ir viskas. Dabar eisim prie rotorio. Nu, tai likus pagalandom. Ir dabar susveriam. Visus. Ir ant priešpriešiai sudėsim atitinkamą svorį. Čia bet rodyt septynis. Ir jum, kai vėl serviruosit pobangį, čia turi būti keturi, čia septyni. Su trano pusė ratą imtis priekinį, kitaip nepriimti. Čia va, cepelinas mano. Čia mano tas bandymas, kur be mikriko yra ši technologinė. Aš ir iki pat dabar nelabai matau skirtumą. Tai va.
Štai čia va jau yra gavę po praktiškai po kilogramą ten cinko, po kilogramą mangano ir magnio ir vario. Na, bet jau per kamerą. Per kamerą niekas čia nesimato. Nei per kamerą, nei plika akim čia nieko nesimato skirtumą, aš nežinau. Čia sakau, reiks bandyti nukarpyti. Šiaip yra tų varpų visokio. Va. Ką aš žinau. Cepelinas. Cipelinas. Na, dabar lauksim. Lauksim javapjūtės. Kombainą reik pasiruošti. Ir lauksim javapjūtės. Nežinau, planuot labai kažko neplanuoju daugiau purkšti. Viskas, kas buvo duota, atiduota. Pagal būtinybę matysiu, nežinau, purkšiu, nepurkšiu ant varpas. Nes čia aš purškiau vėlai prieš pat išlendant varpai su Revitrexo paku. Iš trijų veiklių medžiagų tą. Nu, purškiau. Tai mano vienintelis yra tas purkštas. O daugiau tik tai buvo fleksitis pačioj pradžioj nupurštą. Daugiau nenaudojau fungicidų. Yeah.